Sveiki Kupiškėnų studijos laidos savaitės žiūrovai. Kiekvienais metais kovo 22 dieną visoje planetoje minima pasaulinė vandens diena. Tai puikia proga susimastyti apie vandens išteklių išsaugojimą ir jo svarbą mūsų gyvenime. Panevėžio apskrityje buvo ištirta 313 šachtinių šulinių. Kupiškio rajone užterštų šulinių dalis, kurie buvo tirti cheminiams rodikliams nustatyti, buvo apie 40%. Informuojame, kad Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija gyventojams suteikia galimybę išsitirti šulinių ir šachtinių gręžinių vandenį už specialią tyrimų kainą. 32 litus 88 centus, įprastinė kaina 64 litai 70 centų. Į mėginių prieimimo vietą reikia atnešti vandenį švarioje 1,5 litro talpos plastikinėje taroje. Kupiškyje vandens tyrimai vyks kovo 25 dieną nuo 8 iki 11 valandos adresu Krantinės gatvė 30 Kupiškis. Šioje laidoje matysite. Kupiškio rajone lankėsi Seimo nariai Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovai. Garbingo 100 metų jubiliejų sulaukė Ona Gailiūnienė gyvenantis Kapiškio seniūnijoje Slabados kaime. Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje susirinko seminaro tarptautinė patirtis kokybės vadybos sistemai gerinti dalyviai. Kupos pradinėje mokykloje šaškių turnyre rungėsi prieš mokyklinių grupių vaikai ir pirmokai. Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jirutis sukvietė seniūnus į pasitarimą. Buvo nagrinėti svarbiausi klausimai susiję su niokojimais miško keliukais, kelių remontu, avarinių medžių likvidavimu, socialinės paramos teikimo tvarka. Kaimo keliai miškų teritorijose labai suniokoti. Tai padarė miško vežėjai, nederino medienos išvežimo laiko su seniūnais. Daugumos jų neįmanoma surasti ir pareikalauti atsakomybės. Dar viena aktualija – avarinės būklės medžiai. Seniūnams pavesta įspėti gyventojus, kurių valdose tokie medžiai auga, o kitus pagal galimybės nupjauti arba nors pastatyti įspėjamuosius ženklus, aptverti stop juostą ir panašiai. Kalbėta ir apie kelių remontą. 2014 metais Kupiškio ketinama skirti 1,733,500 litų. Dalis pinigų bus skirta duobėms taisyti, tačiau didžioji dalis rimtesniems darbams. Nemažai kalbėta ir apie socialinės piniginės paramos teikimą. Kol kas socialinių pašalpų gavėjų skaičius mažėja, tačiau išmokamos pinigų sumos nerodo taupimo. Seniūnai siūlė keisti pašalpų mokėjimo tvarkos aprašą ir griežtinti pašalpos gavėjų atsakomybę. Labai svarbu pažaboti girtavimą, todėl jei seniūnas ar kitas įgaliotas komisijos asmo pagauna pašalpos gavėją girtaujantį, pašalpos skirimas sustabdomas. Dar viena problema – landinėmis pavirsti namai. Seniūnai siūlė įtraukti į tvarkos aprašą ir nuostatą, kad jei pašalpos gavėjo namus policijos pareigūnai įformina kaip landinę, tai savaime turėtų nulemti pašalpos teikimo nutraukimą. Kupiškyje lankėsi net keli Seimo nariai – Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovai. Kupiškio rajono savivaldybėje su meru Jonu Jaručiu ir jo pavaduotoju Algirdu Navicku susitiko Lietuvos Respublikos Seimo nariai, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovai Rasa Juknevičienė, Antanas Matulas, Sergejus Jovaiša ir Kazimieras Tarkevičius. Jie domėjosi situaciją Kupiškio rajone bei tuo, ką Seimas ar vyriausybė turėtų padaryti, kad regionai gyventų geriau. Svečius į susitikimą atlydėjo Kupiškio rajono savivaldybės tarybos nariai Dainius Bardauskas ir Rima Grybauskienė. Meras pabrėžė, kad nesvarbu, kokios partijos Seimo nariai apsilanko rajone. Jų atvykimas visuomet būna svarbus įvykis, nes tai galimybė išsakyti skaudulius, prašyti pagalbos, patarimų, o ir patiems Seimo nariams tokios išvykos naudingos. Lengviau pajusti realų gyvenimo ritmą ne sostinėje.
Jonas Jirutis papasakojo apie dėl nepakankamo finansavimo suformuotą deficitinį biudžetą. Be to, savivaldybėms valstybė yra perdavusi daugybę funkcijų, bet finansavimo nepadidino. Iš vidinių resursų jau nebeįmanoma dirbti. Meras pabrėžė ir tai, kad savivaldai nesuteikiama daugiau savarankiškumo. Juk kupiškėnai, o ne vilniečiai, turi spręsti, kur mūsų rajone būtų geriau statyti senelių ar vaikų namus. Kol kas yra atvirkščiai. Lietuvos Respublikos Seimo narys Antanas Matulas klausė, kodėl rajone yra pačios didžiausios Respublikoje šalto vandens kainos ir kas lėmė beveik 3 milijonų litų biudžeto deficitą. Sakykime, ta kaina atsirado per paskutinius 60 metų. Yra daug investuota į, sakykime, vandentvarką, į 14 milijonų, jie po 5 metų patenka į įmonės kapitalą, tai kainų tarnybo ir viskas tas atsiremia į kainų rodiklius. Sutinku, kad žmonių mažėja, bet mes pasirašę sutartį su Europos Sąjunga ir įsipareigojam tam tikrą lygį pasiekti, nes to lygio siekiam. Vienas iš šitų galimų šaltinių, šiaip jau sutaupyti iš socialinių pašalpų. Mūsų socialinių pašalpų maždaug suma yra apie 5,5 milijoną pagal 12 metų lygį. Tendencijas šiokias tokias matom, aišku, du mėnesiai dar sunku pasakyti, bet kai mažėjimą tai yra tendencija. Yra sukurtos kiekvienoje seniūnijoje specialios komisijos, tarybos, į kurias įeina bendruomenės atstovai, mokyklų atstovai, policija, socialiniai darbuotojai. Kiek atina su vadovybė, nes dabar Subačiaus ambulatorijoje buvo gal 8 žmonės. Pirmas klausimas ir pirmas varimasis, reiškia, nemokėti ir pašalpų pragerti. Netgi maisto paketus, reiškia, nedar neša iki namų, parduoda pakelį. Programa minimum tai milijonas, tai turime užsidavę, kiek pavyks daugiau, sunku vertinti. Tom komisijom bendruomenėm ir sakom, sutaupysit, tai jum atiteks. Tai atiteks tai kelią kokį, tai apšvietimą, tai ambulatorijos remontą, tai socialinių paslaugų centrą. Tai ta motivacija turėtų, kaip taip suveiks, aš sunku pasakyti. Dar vienas dalykas, kodėl, sakykim, Akmenė, ten Panevėžio rajono savivaldybė sutaupė ženklesnės sumas, jiem buvo atiduota viskas ir kompensacijų mokėjimas ir socialinis piniginės paramos mokėjimas. Dabar mums visiems 55, tai yra tik piniginės paramos, tai yra po maždaug antra dalis tiek pinigų. Tai mūsų biudžetas suplanuotas pajamos išlaidos yra 11 mėnesių. Tai tas, čia yra faktinis, teorinis toks minusas, o koks jis bus metų gale, aš negaliu pasakyti. Bet kokios kompas 11 mėnesių? Maždaug taip, 11 mėnesių. Tai atostogų išeina, atostogų mes praktiškai kai kurios rytis, gal kultūros, biblioteka, šiek tiek nemokam tuo atostogų, visas kitas rytis neina. Tai susarga, žodžiu, išsibalansuoja kažkaip. Tai yra ir įsiskolinimai už šilumą, žinoma, yra tie, kuriuos vėlgi iš kažkur tai vienokuris, dėl to ir mūsų požiūrių pagal tą biudžeto sandaros įstatymo metodiką nepalanki yra tokie mažiau rajoną. Didėja išlaidos, sakykime, infrastruktūrai, keliam reikia, švietimui, visiem dalykam taip dėliojas ir nesigauna taip susibalansuoti. Šiaip susibalansuojas, pasimsim paskolą. Tai ta prasme, dabar yra pagal naujo metu viskas yra į biudžetą ir investiciniai projektai, viskas patenka į biudžetą ir skolos patenka į biudžetą. Tai dėl to taip ir gaunasi. Dabar yra 1,606 milijonai yra paskoloms kofinansuoti. Gal ankstesnis laikotarpiais buvo įmamos paskolos investiciniams projektams trumpesniam laikotarpiu. Dabar kaip tik atėjo tas laikotarpis, kai mes turim gražinti paskolas ir kai buvo paskolos imtos 5 metų laikotarpiu, susidaro kas mėnesį reikia gražinti po 312 tūkstančių litų ir išdėliotos visos paskolų gražinimas kiekvieną mėnesį. Ką mes turim keisti regioniniai politikai, kad vis dėlto situacija keisus? Nes tie visi projektai investicijos jos yra nelabai efektyvus. Verslui reikia, kaip čia pasakyti, saldainių. Nes verslas neina ten, kur jam nenaudinga. Tai aš mano galvą, gal aš klystu, paskatinti galėtų, sakykime, mokestinės bazės pakeitimas ta linkme, kad jeigu investuoji regione, tai tau ženkliai galėtų būti, kaip pavyzdžiui, gyventojų pajamokas. Tai yra pagrindinis darbo santykis susijęs mokestis. Tai yra ir mūsų pagrindinis mokestis, iš kurių mes gaunam pajamų. Bet iš kitos pusės, kaip pavyzdžiui, dabar 24, tai būna ten 15.
Tai jau ženklus 7-9% tai ženklus verslui rodiklis, nes nekilnojamo turto mokestis ir žemės mokestis, ką mes galim atleisti. Tai ten sudaro 0,0,0. Mažai svertų pritraukti. Ir dabar, kad ir valstybė 15 paimtų mažiau surinks, bet jeigu mes įdarbinsim 300 žmonių, nebereikės mokėti jiems socialinių pašalpų, tai valstybė bet kokia atveju išloš. Apie rajono pliusus ir minusus klausė Lietuvos Respublikos Seimo narė Rasa Juknevičienė. Ruošiam dirbą investuotojams, tai galiu pasakyti, ką mes per paskutinius porą metų darom ir padarė. Aišku, kaip čia įsireikšti, manęs netenkina ir mūsų netenkina tą didelę biurokratiją, ypatingą teritorijų planavimo dokumentų rengime. Du metai baigiam suformuoti sklypą investicijų 27 hektarų žuvivosios įmonėj. Nu, Latvijai čia domisi, labai intensyviai domisi, mes tą tarybą yra priemų sprendimą. Baigiam, jau baigtiniai stadijai, šį mėnesį tikiuosi tarybą tvirtinti detalų planą. Įduosim nacionalinės žemės tarnybai, prašysim, kad skelbtų nuomos aukcioną. Esam parengę 3 hektarų sklypą su Bačiaus geležinkelio staty, prie geležinkelio, ten laisvos valstybinės žemės yra irgi toj pačioj stadijai šį mėnesį tvirtinti. Yra interesas statyti elevatorių grūdams supirkti ir toliau. Dabar laukiam tik tai vyriausybės nutarimo. Dėl perdavimo patikėjimo teisę valdyti 3 sklypų Kupiškio mieste. Tikiuosi, kad sekančią savaitę tas pateks į vyriausybės posėdį. Yra galimi investuotojai baldo gamybos. Savivaldybės vadovas atkreipė atvykusiųjų dėmesį į tai, jog reikėtų keisti įstatyminę bazę ir tobulinti mokestinę sistemą, jei įtraukiant mažesnius mokesčius tiems verslininkams, kurie kurtų savo verslus regionuose. Pastaruoju metu mažesni miestai turi mažiau svertų pritraukti verslo įmonės, nes savivaldos reguliuojami žemės ir žemės nuomos mokesčiai didelės įtakos vietos patrauklumui neturi. Rasa Juknevičienė tądien susitiko su Kupiškio rajono policijos komisariato atstovais, senelių namų gyventojais, buvo nuvykusi į Švento Kazimiero vaikų globos namus, Kazimieras Tarkevičius su Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos bendruomenė, rajono ūkininkais bei žemės ūkio specialistais, Antanas Matulas su rajono medikais, o Sergejus Jovaišas su skapiškėnais. Po pietų Seimo nariai susitiko su rajono visuomenė Kupiškio kultūros centro didžiojoje salėje. Rasa Juknevičienė susirinkusius supažindino su tarptautinė padėtimi, politinė situacija Ukrainoje, papasakojo apie grėsmes Lietuvai. Jeigu mes tapom Europos Sąjungos ir NATO nariais, laisvė atsivėrė sienos ir panašus dalykai, tačiau mes likom Sovietų Sąjunga, ta pati Sovietų Sąjunga energetikoje. Vienas vienintelis dujų vamzdis, elektros tinklai visi inkorporuoti iki šiol į Rusijos federaciją, buvusią Sovietų Sąjungą, mes neturim iki šiol jokio išėjimo į vakarus per savo elektros tinklus. Elektros tinklų dažnis yra kontroliuojamas ir reguliuojamas kažkur ant Volgos krantų, taigi Kremliuje. Mus saugo tai, kad Karaliaučiaus kraštas yra prijungtas prie tų pačių tinklų, tai todėl atjungus mus atsijungtų ir Karaliaučiaus kraštas. Per dujas taip pat ir per elektrą taip pat. Todėl mes išanalizavę visą situaciją, siekiame, kad Lietuva taptų kiek galima labiau nepriklausoma energetiškai. Nes Rusijos pagrindinis įrankis tiek Ukrainoje, tiek Moldovoje, tiek Gruzijoje, na Gruzija gal turi kitą variantą, Azerbaidžanas yra šalia, kuris tiekia jiem naftą ir dujas. Mes neturim tokio kito kaimyno, todėl visą laiką siekiam, kad visa tai būtų kiek galima labiau diversifikuota, tai yra persukta į kitą pusę, kad mes turėtumėm alternatyvų šaltinį. Pradėjome suskystintų dujų terminalą, sutarėm su Švedija ir Latvija dėl kabelio tiesimo, tai mūsų vyriausybės padaryti darbai, ačiū Dievui, jie tęsiasi. Lygiai taip pat, kad nutiesti būtų tinklai per Lenkiją į likusią Europos dalį. Visagino atominės elektrinės dėja nepavyko žmonių įtikinti, Rusija dėjo didžiulės pastangas, kad šitas referendumas būtų per savo statytinius Lietuvoje įvairius, kurie turi verslo interesų Rusijoje ir dėja šiandien žmonės bijodami galbūt atominės iš principo, tačiau paliko Lietuvą Gazpromo įtakoj ir tai vėlgi yra be galo pavojingas mums saugumo klausimų dalykas. Kodėl minkštoji galia, kodėl čia vadiname ir per televiziją turbūt girdit minkštosios galios, kas tai yra, ką tai reiškia. Toks terminas buvo pradėtas naudoti 90-ais metais amerikiečių, kuomet jie žlugus Sovietų Sąjungai
pradėjo sakyti, kad yra kiti būdai bandyti sugyventi pasaulyje. Galima sugyventi gražiuoju, bandant gauti palankumą ir patrauklumą, gerinant įvaizdį, populiarinant kultūrą, vertybės, ideologiją ir panašius dalykus. Ne tankais, ne konfrontacija, bet geruoju. Rusija maždaug apie 12 metus šitą terminą perėmė ir pradėjo deklaruoti, kurdama Euraziją kaip savo terminą. Rusijos oficialūs dokumentai skelbė, kad tikslas šitos dabar Kremliaus valdžios yra sukurti naują imperiją. Naują struktūrą, kuri remtųsi tom pačiom teritorijom, kurios buvo Sovietų Sąjungoje. Lietuva, Latvija, Estija įvardyjamos kaip potencialios narės, kurių galbūt nebus paimama kaip tankais ar kariuomenė, tačiau per vidinę integraciją, per vidų, per tai, kad čia būtų prorusiškos vyriausybės, per tai, kad čia būtų prorusiška visuomenė, nostalgiška visuomenė Sovietų Sąjungai, nusivylusi bet kuo, o paskui galbūt ir geranoriškai pakeistų savo orientaciją. Visose šitose buvusiose sovietinėse valstybėse yra diktatūros. Ukrainiečiai pabandė numesti tą korumpuotą režimą ir iš karto prasidėjo dideli įvykiai tam, kad ne Ukraina neatskiltų galutinai nuo šitos kuriamos imperijos. Tais pačiais 12 metais Rusija labai intensyviai Kremlius pradėjo centralizuoti savo minkštųjų galių politiką, telkti vienose rankose. Ir vadovų paskyrė iš esmės ideologų pagrindinių tokios struktūros, Kremliaus struktūros, kuri atsakinga už šitą darbą, vadinasi Rosatrudničestvo. Ir jai vadovauja Konstantinas Kosačiovas, buvęs Dūmos užsienio reikalų komiteto pirmininkas, gabus, protingas žmogus, bet didelis imperialistas. Ir jis labai aiškiai pasakė, koks tikslas – integracija be inkorporacijos. Padaryti tas valstybės savo palankes per politinius procesus, per įtaką, per žiniasklaidą ir per kitus įrankius, apie kuriuos aš šiek tiek vėliau pasakysiu. Ir taikiniu pagrindiniu laiko jūs, būtent visuomenės, būtent žmonės, kur su elitu dirbti Rusijai sunku, kur nors užsienio reikalų ministerijoje ar krašto apsaugos ministerijoje, kur žmonės išmano tą kryptį, vakarietišką kryptį. Reikia dirbti per visuomenę, kaip jie sako, nes paveikiant visuomenių nuomonės, galima sunaikinti visas elito pastangas siekti didesnio tų šalių atsiskyrimo nuo Rusijos. Tai yra citata žmogaus vadovo, kuris atsakingas už tai, kad mes dar labiau kad mes netatoltumėm nuo Rusijos ir nesiintegruotumėm į vakarus. Pagrindinis įrankis kovai prieš Lietuvą ir pasirinkti buvo prezidento rinkimai ir prezidento rinkimuose turi pagal juos laimėti bet kas, kad tik tai būtų nebe Dalia Grybauskaitė. Kodėl? Todėl, kad jinai stovi labai tvirtai esminiuose dalykuose, kurie Rusijai yra nenaudingi. Energetinis saugumas, pirmininkavimas Lietuvos per pirmininkavimo laikotarpį, rytų partnerystė ir kiti dalykai, kurie aiškiai deklaruoja Lietuvos siekį dar stipresniai integracijai, atsiplėšti nuo Rusijos ir toliau eiti vakarietiško keliu. Paskutiniai su įvykiais, paskutiniai susiję propagandos melo baisaus Lietuvos atžvilgių dalykai susiję su Ukraina, susiję su baisu propagandiniu karu, kurį Kremlius kariauja prieš Ukrainą. Tai yra tai, kad neva Lietuvoje, neva Trakuose, kažkokioj kaimo turizmo sodyboj buvo parengti tie smogikai Maidano aikštėj. Tai būtų, žinokit, juokinga, jeigu nebūtų tai galvojama, kad tai yra sąmoningas noras kažkam ruošti dirvą. Ir vakarų ekspertai, aš turiu ir straipsnius tuos, va čia šiom savaitėm, labai rimtai analizuoja šitą propagandą prieš Lietuvą. Ir NATO taip pat rimtai analizuoja, kadangi galvoja, kad tai yra paruošėmėjai tam tikri darbai, kokiem nors veiksmam ateičiai. Rusijoje dėja, nuo pat mūsų nepriklausomybės atkūrimo, Lietuvos įvaizdis vien tik juodom spalvom piešiamas.
Rusai neturi jokios iš esmės informacijos, išskyrus tuos, kurie patys atvažiuoja, va Druskininkuose teko kalbėti su moterimis iš Rusijos atvažiavusiomis, kurios stebisi, sako, mes neturim tokios informacijos, mes galvojam, kad čia niekas su mumis rusiškai nekalbės, kad čia visi nusiteikia priešiškai, kad čia visi baisų žmonės ir visur yra rodoma. Fašistai, nacionalistai, kitokių žmonių čia trijose Baltijos valstybėse negyvena. Tai kasdieninė informacija, kuris sklinda Rusijos žmonėms. Rusiški laikraščiai Lietuvoje leidžiami, yra finansuojami Kremliaus ir visas turinys, tai, kas skaito mūsų rusakalbiai, tai, kas skaito žmonės ir kitom kalbom kalbantis, bet rusiškai mokantis, yra visiškai atitinka Kremliaus turinį. Prieš Europą, prieš NATO, prieš Ameriką, prieš bet kokį nepriklausomybės čia tą liniją ir ypatingai prieš tos politikus, kurie palaiko vakarietišką kryptį. Lietuvė kalbė žiniasklaida. Aš manau, kad tai turi patį didžiausią poveikį daliai žmonių, ypač kaimuose ir miesteliuose. Mano kaime jūs rasite tik vienintelį laikraštį, vakaro žinias. Parduotuvėse. Ir tik tą laikraštį žmonės te skaito. Ir mes labai aiškiai matom, kad tos ideologijos brukimas daro savo vaidmenį ir žmonės būtent labiau prorusiškai masto, negu kad ir nuteikiami yra prieš Europą, prieš NATO, prieš vakarus, būtent tie, kurie maitinami yra tik tokia žiniasklaida. Aišku, jaunimas dabar skaito internetą, jaunimas televizoriaus nebežiūri, ačiū Dievui, ir jie jau turi kitokią galimybę gauti informaciją. Tačiau dalis žmonių tai turi labai vienpusiškus šaltinius. Kultūrinė invazija Lietuvoje, tai čia jau buvo nemažai diskusijų apie tai, kad pavyzdžiui, jeigu tik tai sausio 13-oji, čia dar jau prieš keletą metų, tai būtinai Kaune arba Vilniuje surengiamas koks nors šovinistinės rusiškos grupės, visokių grupų yra puikių žmonių, puikių kultūrininkų Rusijoje. Tačiau surengiama tokios grupės, surengiamas koncertas, kuris šlovina Sovietų Sąjungą, kuris yra šovinistinis ir nukreiptas prieš kitas tautas, kaip pavyzdžiui Liubė, arba tas pats Gazmanovas, kurio dainas šlovina tas pats Putinas. Visos Rusijos energetikos kompanijos, jos turi labai aiškų uždavinį, ne tik daryti biznį valstybėse, ne tik Lietuvoje, net ir Amerikoje ir visur kitur, bet bandyti daryti politinę įtaką. Jiems yra duotas uždavinys tėvynainius remti, Rusijos piliečius remti, remti tam tikras politinės partijas, remti tam tikrą žiniasklaidą, per savo pelną dalintis su politinė įtaka vienoj ar kitoj valstybei. Tas verslas, kuris turi didžiausias pajamas arba įtaka, arba gauna savo pajamas iš Rusijos, verslą daro su Rusija, tikrai ne visas. Turbūt ne pati didžiausia jų dalis tokio verslo, bet tas verslas, kuris turi rimtą svorį su Rusija, jis dažniausiai Lietuvoje turi arba savo politinės partijas, arba turi bando daryti įtaką politiniam partijom, turi savo žiniasklaidą ir turi galimybę, didesnę galimybę, arba nori daryti įtaką žmonėm. Tai iš tokio verslo dažniausiai yra finansuojamos įvairios tokios skambios politinės akcijos, referendumai ir tikslas yra atitinkantis Rusijos interesus – sutrikdyti energetinę mūsų nepriklausomybę, sustabdyti integraciją Europos Sąjungą stabdyti ir kiek galima ilgiau pririšti mus prie Rusijos. Iš tokių paskutinių projektų, kurie buvo labai aiškiai įgyvendinami per žiniasklaidą, politikus ir per verslą, tai buvo referendumas prieš Visagino atominę elektrinę, tai buvo protesto kampanija prieš Chevron, kadangi Chevron tai yra būtent susiję su tuo, kad jeigu Lietuva ir Europa rastų savų dujų, tai mes būtumėm nebepriklausomi nuo Gazpromo dujų, tas labai svarbu. Tai yra ir referendumo iniciatyva uždrausti žemės pardavimą, kuris netgi nėra turbūt apie jį tik tai visi kalba. O esmė yra kiti dar du punktai, kurie yra parašyti tame pačiame referendume, tose pačiose nuostatose, kur dabar Krymo referendumo atžvilgių, tai kiekvienam lietuviui turi lemputę raudoną užsidėkti savo sąmoniai, kur yra bandoma sumažinti referendumo kartelę. Kupiškėnai aktyviai dalyvavo diskusijoje, uždavinėjo jiems rūpimus klausimus ir kitiems Seimo nariams.
Norminiuose teisės aktuose nustatyta, kad iki 2015 metų nemažiau kaip 95% kiekvienos savivaldybės gyventojų turi būti aprūpinami viešojo vandens tiekėjo tiekimu, nustatytų sveikatos apsaugos, aplinkos apsaugos ir paslaugų kokybės reikalavimus atitinkančių geriamojų vandeniu ir teikiamomis nuotekų tvarkymo paslaugomis. 2013 metais gruodžio 23 dieną uždaroji akcinė bendrovė Kupiškio vandenys pasirašė projekto Vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros plėtra Kupiškyje ir Kupiškio rajone finansavimo ir administravimo sutartį. Projektas finansuojamas pagal Lietuvos 2007-2013 metų ES struktūrinės paramos panaudojimo strategijos, sanglaudos skatinimo veiksmų programos aplinka ir darnus vystymasis prioriteto įgyvendinimo priemonė, vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo sistemų renovavimas ir plėtra. Bendra projekto vertė 12 milijonų 900 tūkstančių litų. Iš jų 10 milijonų 97 tūkstančius litų finansuoja ES struktūrinių fondų lėšos. 1 milijoną 29 tūkstančius litų valstybės biudžeto lėšomis, 66 tūkstančius litų sudaro uždarosios akcinės bendrovės Kupiškio vandenys finansavimas. Įgyvendinant projektą planuojama pastatyti naujus nuotekų valymo įrenginius bei numatoma tinklų plėtra, pakloti naujus vandentekio ir nuotekų tinklus Noriūnuose ir Subačiuje. Pagrindinis projekto tikslas – užtikrinti gyventojams kokybišką geriamojo vandens tiekimą ir nuotekų tvarkymą šiose vietovėse. Akcinė bendrovė Panevėžio energija informuoja, kad vasario mėnesio sąskaitos Kupiškio gyventojams už centralizuotai tiekiamą šilumą yra 28% mažesnės nei sausį ir daugiau nei 13% mažesnės nei prieš metus. Šiuo metu vasarį sąskaitas mažina ne tik šiltesnis oras ir mažesnis šilumos suvartojimas, bet ir žemesnis nei pernai šilumos kainos. Kupiškyje vidutinė lauko oro temperatūra siekia 0,5 laipsnio šilumos. Prieš metus temperatūra buvo 1,6 laipsnio šalčio. Prieš metus vasario mėnesį Kupiškio daugiabučių namų gyventojai vidutiniškai suvartojo 17,90 kWh kvadratiniam metrui šilumos ir mokestis už šildymą sudarė 4 litus 45 centus kvadratiniam metrui. 60 kvadratinių metrų buto šildymas pernai vasarį vidutiniškai kainavo apie 267 litus. Šį vasarį už tą patį plotą apie 231 litą. Didžiausių mokesčių už buto šildymą sulaukė gyventojai, kuriems už šilumą teko vidutiniškai mokėti po 5 litus 88 centus kvadratiniam metrui. Nes vienam kvadratiniam metrui šildyti vidutiniškai suvartojo 26,52 kWh šilumos. Mažiausių sąskaitų sulaukė gyventojai, kurie renovavo namus. Mažiausiai suvartojančių šilumos daugiabučių namų gyventojų mokesčiai šildymui vidutiniškai sudarė apie 2,74 centus kvadratiniam metrui. Tokių namų gyventojai vienam kvadratiniam metrui šildyti vidutiniškai suvartojo 12,37 kWh šilumos. 100 metų sulaukusią Oną Gailiūnienę pasveikino savivaldybės, seniūnijos ir sodros darbuotojai. Garbingo 100 metų jubiliejaus kovo 8 dieną sulaukė Ona Gailiūnienė, gyvenantis Kapiškio seniūnijoje Slabados kaime. Čia ji gyvena kartu su dukra Genovaite Čelkienė, kuri ją ir globoja. Į Slabados kaimą pas jubiliatę suvažiavo svečiai iš Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis, Skapiškio seniūnijos seniūnas Valdas Juškevičius, sodros Kupiškio skyriaus direktoriaus pavaduotoja Vlada Stasienė, Skapiškio seniūnijos socialinė darbuotoja Valia Vaičikauskienė, Skapiškio bendruomenės pirmininko pavaduotoja Reda Trainienė ir žurnalistai. Pirmasis jubiliatę pasveikino Skapiškio seniūnijos seniūnas. Sveikinam jūs su gražiu ir garbingu 100 metų jubiliejum. Būkit laiminga, apsupta dukters meilės ir rūpesčio. Linkime sveikatos, daug gražių gyvenimo akimirkų. Tegul kiekviena diena jums būna kaip šventė. Jis 100 metį užrišo išausto jubiliejus juostą, o seniūnijos socialinė darbuotoja Valia Vaičikauskienė sveikino, linkėjo būti tokiai pat sveikai ir gražiai atrodyti dar daug metų. Ji įteikė gėlių puokštę. Skapiškio bendruomenės pirmininko pavaduotoja Reda Trainienė taip pat padovanojo gėlę. Senolė sveikino sodros Kupiškio skyriaus direktoriaus pavaduotoja Vlada Stasienė. Tikrai yra malonu jūs šiandien sveikinti. Sulaukus garbingo, gražaus
100 metų jubiliejos. Ir linkime dar būti tokia judriai, gyvybingai ir sveikai. Da daug, daug jums metų, mačiau, daug. Šiltas, naudingas ir spalvingas dovanas 100-metį dovanojo Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis. Prisidėti prie visų sveikinimų, palinkėti tamstai sveikatos. Sveikatos, šilumos ir kad duok Dieve gyventi tiek, kiek Dievas duos. Tai kuo geriausi linkėjimai. Ačiū, ačiū. Jubiliatė padedama dukros Genovaitės Čelkienės papasakojo apie nugyventus metus, prisiminė jaunystę, pokario sunkmetį, dėkojo likimui, kad ją visą gyvenimą lydėjo geri žmonės. Šeimoje buvo pati vyriausia ir va, kaip Dievas davė, mes ilgiausiai ir gyvename. Tarnavau, biškiai, tarnavau. Jaunystėje tarnavau, buvau, dirbau visiems. Tai ūkininkų dukra yra, ar ne? Nu tai kokie, tai nestambus ūkininkai, daugiavaikiai. Kiek žemės turėjo? Turėjo gal 10 valakų, kaip senius. 10 valakų, kiek žemės tėveliai turėjo? 10 valakų. Ar ne? Kiek valakų? Valakų tai nedaug. Kiek turėjo? 10. Ar sunkus gyvenimas buvo, mamyti? Visa buvo. Taip savo. Vitri buvau greita, visą supratau. Taip savo, rolą nuturėjau, kunigų dirbau Vilniui, o paskiau, buvo jau atvažiau viską, jau žinau, tam buvau. Aplankyti ir paskiau buvo. O paskiau, o jau vėliau jau, žinai, gal sveikata jau buvo silpnas, na, tai Kauna neišvažiavo. O jau seserį paliko namė jau. Taigi. Tai čia brolė, nes dabar mamyta apie vaikų savo, kiek vaikų. Oi, genu dabar. Trys vaikus. Pagimdė sūnus vienas karininkas Saratove, vienas sūnus myrės irgi 95-ais. Dabar aš. Du anūkai gyvena Saratove. Du čia vietoj. Trys proanūkiai. Anūkai papasakok labai gerai. Nu, apie savo mylimiausių anūkį. Rasytį papasakok. Labai anūkė Rasytė, daktarė. Labai gera, padveži dirba. Atvažiuoja, dovanų atovose. Pabučiuoja. Labai gera. Labai gera. Oi, oi, oi. Laukiu, jau jėgo ateina, jau atvažiuojamas, tai jau laukiu. O šiaip kolūkį ko nors dirbama, ar ne? Tai brigada. Tai lauko darbai. Lauko, taip. O tėvelį, o vyras tai jau buvo Stalis, mistravas žmogus. Ir namų jis eidavo, namus statydavo. Savo verbdavo ir kitiems suverbdavo. Mamytgi, aš atsimenu, kaip staklės pas mums stovėjo virtuvėje. Ką tu ausdavai? Ką ausdavau? Aha. Nu, visą ausdavau. Ką? Nu, pasakyk, ką? Ką? Ką ausdavau? Ausdavau rankšvaščius, ausdavau drobį, ausdavau, vadinas, vilno čerkasų. Bet tikrio sveikato šiaip matyt buvo. Nesirgus nieko. Iki šiol nesirgus. Ne, viena, čia gal 6 metai atgal kažkaip vėjo subūtė, tai va, patekom į ligoninę, plaučių uždegimas buvo. O taip, nu biški tokių problemų po to jau va, kaip ir sukrypo jau. Biški va, užeina tai kokia. Virusas kartais gal užnešam mes kai kas jau pūkinti. Bet jokių taip, jokių kol kas nebuvo didelių. Didelių problemų mes neturėjom su sveikata iki šiol. Spartuoju, mankštų darau, dainuoju, gėdu, visaip, visa. Poteris kalba, viskų dirbu. Kad nenabaudu būtų. Nebuvo nekiek. Ryto iki vakaro klauso radiją man, papasakoja, koks oras bus viską. Visą žinau, visą. Genovaitė Čelkienė dėkojo visiems geriems žmonėms, kaimynams, Laimutei Lapienieniai, Aušrai ir Stasiui Varkaliams, kurie visada padeda talkina kaimiškose darbuose. Dėkojo seniūnui, kad keliuką patvarko ir nuvalo. Vėliau susirinkusieji jubiliatei sugėdojo ilgiausių metų. Svečiai susėdo prie vaišėmis nukrauto stalo. Greta močiutės, dukra Genovaitė ir jos martiliunutė kaimynė Aušra paėmė akordioną ir visi smagiai uždainavo. Ir po mažybį, kai jau pasvalybę.
visi žmonės aplinkui geri, kai nėra piktumo, tada turbūt ir žmogaus metai būna ilgesni. Tokia štai ilgaamžiškumo paslaptis. Susumavus aplinkosaugos projekto mes rušiuojam pirmojo šių mokslo metų pusmečio rezultatus, projekto organizatoriai nusprendė paskirti ne tik pažadėtą 1000 litų geriausiai kiekvienos apskrities mokyklai, bet ir papildomus prizus aktyviausiams mokykloms kiekvienoje savivaldybėje. Kiekviena jų gaus po 200 taškų, už kuriuos galės įsigyti reikalingų prizų. Panevėžio apskrityje bendrovės Ekstra įsteigtas 1000 litų vertės papildomas prizas šį pusmetį atiteko Panevėžio rajono Gelažių pagrindiniai mokyklai. Uždarosios akcinės bendrovės atliekų tvarkymo centras įsteigti 200 litų vertės papildomi prizai Panevėžio apskrityje teko Biržų lapšelių darželiui Genys, Kupiškio rajono Lizavos pagrindiniai mokyklai, Pasvalio darželiui mokyklai Liepaitė, Panevėžio lapšelių darželiui Gintarėlis ir Rokiškio rajono Panemunėlio universaliam daugiafunkciniam centrui. Per pirmąjį pusmetį iš viso surinkta 136 tonos elektronikos atliekų, beveik 5 tonos senų baterijų, daugiau kaip 9 tonos makulatūros, pakuočių ir stiklo. Iš viso per pirmąjį šių mokslo metų pusmetį jau sukaupta 52 tūkstančiai projekto taškų, kurie mokslo metų pabaigoje pavirs vertingais prizais. Seminaras Tarptautinė patirtis kokybės vadybos sistemai gerinti vyko Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje. Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje susirinko seminaro Tarptautinė patirtis kokybės vadybos sistemai gerinti dalyviai. Tai gerosios patirties seminaras, kuriame savo žiniomis ir patirtimi dalinosi šiais mokslo metais Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje vykdomo Leonardo da Vinci VEDPRO projekto Tarptautinė patirtis besiekiant ISO 9001 standarto dalyviai. Pagrindinis šio seminaro tikslas – dalintis patirtimi įgyta projekto vykdymo metu. Projekto dalyvių grupė 12 profesinio mokymo specialistų iš 4 profesinių mokyklų. Prie Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos koordinuojamo projekto partnerio teisėmis prisijungė Biržų technologijų ir verslo mokymo centras, Rokiškio technologijos verslo ir žemės ūkio mokykla bei Panevėžio prekybos ir paslaugų verslo mokykla. Visi projekto dalyviai – mokyklų kokybės vadybos sistemos komandų nariai. Susirinkusi seminaro dalyvius pasveikino Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos direktorė Lina Kaušakienė. Šiandien po tokio netrumpo laiko susirinkom aptarti, pristatyti pranešimus mūsų mokyklos mokytojams, taip pat ir pasidalinti tomis mintimis, ką mes sužinojome, ką pamatėme, ką galim pritaikyti savo darbe. Tai noriu padėkoti delegacijoms iš Panevėžio, iš Biržų, iš Rokiškio. Iš tikrųjų malonu jūs matyti šiandien mūsų mokykloje. Ir manau, kad konferencija bus tikrai naudinga, sklaidos seminaras tikrai naudingas bus mums visiems. Pirmoji pranešimą skaitė Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos projektų vadovė Modesta Baniulienė. Šio projekto metu 2013 metais spalio mėnesį iš kiekvienos mokyklos po 3 narius vykome į stažuotę į Tenerife, kur aplankėme profesinio mokymo įstaigas ir žiūrėjome, kaipgi dirba mokyklos, kuriuose jau yra įdiegtas ISO standartas ir siekime pamatyti pavyzdžių, kur mes galime tobulinti savo veiklą. Šie projektai yra ypatingai naudingi tom, kad per Leonardo da Vinčio projektus gali į stažuotės vykti tiek mokiniai, tiek mokytojai. Šių projektų metu mes galime semtis patirties iš užsienio mokymo mokyklų. Mokytojai gali pasižiūrėti, kaip dirba kitos mokyklos, gali vesti pamokas kitose mokyklose. Tai yra neįkainama patirtis, todėl kad Lietuvoje mes visi matome vieni kitų savo patirtį labai iš arti. Užsienio mokyklos tikrai gali pasidalinti daug svarbesnė patirtimi, kurios mes Lietuvoje tikrai dar nesame įgyję. Ir iš tikrųjų, kai mes pamatėme, kaip dirba mokyklos Ispanijoje, kur yra įdiegtas ISO standartas, mes supratome, kiek svarbus ir mūsų yra ši įgyjama patirtis, šie mokymai ir diegiama mokyklose kokybės vadybos sistema. Iš tikrųjų, per šios mokslo metus mūsų mokykloje nuo to laiko, kol įvyko stažuotė, iki šiandienos, kol vyksta seminaras, mokykla jau buvo sertifikuota ir Kupiškio rajone esame pirmoji mokykla, kurioje yra kurios ugdymo procesas yra pripažintas kaip Europos standartą atitinkantis ir ISO pažymėjimą mes esame jų gavę.
ISO 9001 standartą. Jis patvirtina, kad mokykloje yra įdiegta kokybės vadybos sistema ir jinai atitinka Europos reikalavimus. Kelionė į Kanarų salas buvo labai vertinga, todėl kad mes aplankėme daug mokyklų, profesinio mokymo įstaigų, mes aplankėme merijas ir kitas valstybės institucijas ir mes pamatėme, kaip stipriai ir kaip gerai yra organizuotas švietimas Ispanijos sistemoje. Labai džiugiai nustebino, kad iš tikrųjų Ispanijos mokyklos sulaukė daug didesnio valstybės finansavimo ir ten atranka ISO standarto diegimų yra visai kitokia nei Lietuvoje. Jų patirtis yra kitokia, jų patirtis yra senesnė, stipresnė, jie jau seniai yra įsidiegę tuos standartus ir mes iš tikrųjų pasiėmėme gerosios patirties iš tų mokyklų ir šiandien mes galime pamatyti kai kurios pokyčius mokykloje, kurie yra atkeliavę būtent iš šitos stažuotės patirties. Stažuotė buvo truko vieną savaitę. Tačiau mes spėjome aplankyti net 12 mokyklų. Iš tikrųjų, darbotvarkės buvo labai įtemptos ir kiekvieną dieną mes aplankydavom bent po 2 ar netgi 3 mokyklas ar kitas valstybinės institucijas. Ispanijos švietimo sistema yra visiškai kitokia nei Lietuvoje. Ten yra kitoks požiūris į profesinį mokymą. Ir džiugu, kad ir Lietuvoje požiūris į profesinį ugdymą gerėja. Ispanijoje iš tikrųjų profesinis mokymas yra pažengęs toliau. Šiandien susirenka į seminarą Leonardo da Vinci Vetpro projekto dalyviai. Šio projekto priešistorė yra tokia, kad mes visi kartu su tomis mokyklomis dalyvavome mokymuose, kurių metu ir buvo įdiegtas visose mokyklose ISO standartas. Mes visi esame sertifikuoti jau. Projekto dalyvių stažavimosi Tenerifėje 7 dienų vizitas buvo įtemptas ir darbingas. Kiekvieną dieną dalyviai vyko į susitikimus su vietos valdymo institucijų atstovais, švietimo vadovais lankėsi profesinėse mokyklose, o po darbų skubėjo aplankyti žymiausias Tenerifės vietas. Biržų technologijų ir verslo mokymo centro informacinių technologijų mokytoja Iveta Ruplėninė skaitė pranešimą apie Ispanijos ir Lietuvos švietimo sistemų skirtumus. Šis projektas Kupiškio technologijų ir verslo mokymo centre įgyvendinamas bendradarbiaujant prieš tai įgyvendintame projekte. Tai buvo mobilumo ir naujoviškos praktikos plėtoti, skirtas mokiniams, kur Kupiškio technologijos ir verslo mokymo centro 6 mokiniai stažavosi ir kartu su projektų vadove Modesta Banilienė aptarėme galimybės, kad galime rengti naują projektą, nes buvo pateiktas kvietimas teikti paraiškas. Ir pabendradarbiavę apgalvojom, kad yra galimybė būtent mokyklomis įgyvendinta ISO 9001 standartą, todėl remiantis tuo standartu, nusprendėme, kad reikia ieškoti galimybių ir pasistažuoti užsienyje ir koks tai būtų tas projektas. Detalės aptarėm, aišku, prieš rengiant paraišką, dėliojomės prioritetus ir nusprendėme, kad mūsų regione yra būtent 4 mokyklos, kurios siekia šio standarto ir būtent, kad patobulėti, kad sužinoti, kaip ten vyksta procesai. Būtent Modesta iš tikrųjų derinant detales parengė būtent šį projektą. Reikia pasidžiaugti, kad gruodžio 20 dieną sertifikavimo firmos sertika sprendimu mūsų centrui buvo suteiktas kokybės sertifikatas, kuris liūdija, kad mūsų teikiamos paslaugos yra kokybiškos. Turėjau galimybę spalio mėnesį kartu su kolegomis iš dar 3 mokyklų išvykti į Tenerifę, pasižiūrėti, kaip ten buvo įdiegtas ISO 9001 standartas. Ši kelionė buvo labai įdomi ir produktyvi, kadangi parodė, kad ispanai nesnaudžia, o dirba, ir ten profesinis mokymas yra iš tikrųjų kokybiškas, prieinamas ir populiarus. Ispanijos švietimo sistema skiriasi nuo Lietuvos švietimo sistemos tuo, kad ten yra 3 privalomi ugdymo lygiai ir 4 ugdymo lygmuo ir po to profesinis mokymas bei aukštasis mokslas. Ruošimasis kokybės sertifikavimo gavimui, aišku, leido peržiūrėti visą mūsų mokymo proceso organizavimą, dokumentaciją. Būdamo stažuotėje mes pamatėme iš tikrųjų, kad būtent profesinio mokymo sistema nieko nenusileidžia kokybę nuo mūsų mokykloje esančios, būtent praktinio mokymo bazės.
Taip pat pamatėme, kad tai yra sunkus, sudėtingas darbas, tačiau einame teisingą linkmę, siekiame kokybės standarto ir mes jau jį jau gavome. Šis projektas suteikė ne tik siekti kokybės mokyklos sistemoje, tačiau labai praplėti akiratį. Susiradome naujų partnerių tiek Lietuvoje, Lietuvos profesinio mokyklo tarpe, tiek susiradom naujus partnerius, su kuriais galėsime vykdyti naujus bendrus tarptautinius projektus. Rokiškio technologijos, verslo ir žemės ūkio mokyklos projekto tarptautinė patirtis besiekiant ISO 9001 standarto geroji patirtis pristatymą parengė kokybės vadybos sistemos nariai projekto dalyviai Diana Giedrikienė, Diana Šutienė ir Rimantas Guzikauskas. Kartu su Kupiškio technologijos ir verslo mokykla dalyvavome Panevėžio profesinio renginio centro inicijuotame ISO standarto diegimo projekte ir Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos projektų vadoviai kilo mintis parašyti projektą ir mus pakviesti kaip partnerius. Ir mūsų tikslas Ispanijoje buvo susipažinti su šios šalies kokybės vadybos sistema. Taip pat apžiūrėjom mokyklas, patalpas, praktinio mokymo bazę, susipažinom su tarpinė organizacija, su kuria ateityje bendrausime organizuodami savo projektus. Ispanijoje valstybė vis dėlto skiria didelį dėmesį šios kokybės vadimo sistemos diegimui. Tuo tarpu pas mus Lietuvoje vis dėlto nėra tokio vieningo požiūrio ir palaikymo iš švietimo ministerijos. Ispanijoje skiriama finansavimas didelis, būtent mokyklomis įdiegusiems kokybės vadybos sistemą. Jie atsinaujino praktinio mokymo bazės, jie gauna finansavimą pagalbai, specialistai išorės konsultuoja mokyklos atstovus būtent kokybės vadybos diegimo klausimais. Apklausos vykdomos, atsižvelgiama į nuomonę suinteresuotų šalių, tai tėvų, mokytojų, mokinių, socialinių partnerių. Viskas griežtai dokumentuota, suskirstytos funkcijos, nuolatinis įstaigų veiklos gerinimas. Sertifikatą mes gavome taip pat prieš naujus metus, kaip ir kitos mokyklos dalyvaujančios šiame projekte. Gerėja bendradarbiavimas pačioj mokykloj tarp mokytojų, KVS kokybės komandos narių, renkami duomenys, užsibrėžti tikslai siekiami, gauta informacija analizuojama, na ir siekiama geresnių rezultatų. Panevėžio prekybos ir paslaugų verslo mokyklos direktorė Laima Kairelienė pasidalino patirtimi įgyta projekto vykdymo metu. Man labai patiko Tenerifėje daug kas. Ir žinote, pirmiausia, kada veda į labai tokias sutvarkytas mokyklas, labai apgalvotai sutvarkytas. Ne tik tai ten kalba eina apie tai, kad profesinė mokymų būtų darbo vieta, kad mokytojai būtų darbo vieta, bet ten labai daug yra skiriama mokyklos kultūriniam dalykam. Įvairiom vietom, kuriuose gali žmonės bendrauti, ilsėtis ir taip toliau. Ir iš tikrųjų ten mes matėm, kad reikalavimai, kad turėti tą standartą yra tikrai 10 kartų didesnė negu pas mus. Tam, kad gauti tą standartą. Bet štai aš du dalykus tokius susiciklinau ir noriu pasakyti jums, gal mes galime ką nors ir nuveikti tos 4 mokyklos, kadangi visos esam labai didelės, visų ateitis yra, čia vieną dieną sako vienaip, kitą dieną sako kitaip, mūsų politika yra aiški, bet mus labai riboja tai, kad pas mus labai stipriai mažėja besimokančių skaičius. Ispanijoje to nėra. Mus labai riboja tai, kad mūsų didelė dalis jaunimo išvyksta į užsienį. Ispanijoje atvirkščiai atvyksta pas juos ir gali mokytis. Jie neturi ten problemų tokių lankomumo. Jie neturi problemos, sakyčiau, gal turi bet kokia, labai nedidelė motyvacijos. Mokymus. Bet vieną tokį aš pasiūlymą siūlau pavaduotojams susitikti. Tiesiog pabendrauti, pažiūrėti, o kaip darot jūs, kaip darot jūs, kaip daro jūsų mokytojai. Kaip iš viso planai, pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie savo mokyklą, pas mus ten yra ta planavimo sistema, kokie ten tie planai detaliai turi būti, kaip kas juose turi būti rašoma, kaip vertinama ir taip toliau. Bet čia nėra panacėja, čia yra kokybinė kaita.
Ir tas vadovas, kuris vadovau šitam dalykui, jis jau keičia kažką tai. Ir jis keičia savo vadovavime keičia, strategijoje savo keičia, bet jis keičia ir mokyklą. Tai vat antrą dalyką, ką aš jums siūlau, kad ta kokybinė kaita vyktų, vat čia pasiūlymas galbūt ir vadovam, ir visiem, pažangos kaita. Vienas iš svarbiausių dalykų, ar tas mokinys nusimokė pas mus, ar tas mokinys pas mus, nu, jis specialybę įsisavinant ypatingai svarbu, ar jo gerėja rezultatas, sakykime. Tai vat, pažvelgti į kažką, tai čia gal nėra to projekto toks tikslas, bet šiek tiek ir yra. Jeigu mes norim testinumo, tai mes turėtume bendrauti. Iš Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos į stažuotę Tenerifėje vyko mokyklos direktorė Lina Kaušakienė, kokybės vadybos sistemos komandos narė, direktorės pavaduotoja ugdymui Raimonda Domžinė, kokybės vadybos sistemos atstovė ir projektų vadovė Modesta Baniulienė, kokybės vadybos sistemos auditorė. Seminaro dalyvės padėkojo mokyklų kolektyvams dalyvavusiems šiame projekte, įteikė atsivežtines dovanas bei padėkos raštus. Modesta Baniulienė visiems Leonardo da Vinci Vetro projekto tarptautinė patirtis bei siekiant ISO 9001 standarto dalyviams įteikė Europasus. Svarbu paminėti, kad visose projekte dalyvaujančiose mokyklose jau atliktas nepriklausomas išorės auditas ir išduotas kokybės sertifikatas, liudijantis apie pripažintą profesinį mokymą ir vidurinį ugdymą. Klaipėdoje vyko Lietuvos moterų imtynių jaunimo čempionatas. Kupiškio merginos iškovojo 6 medalius. Karolina Latožaitė, kuri šiuo metu savo sportinį meistriškumą tobulina Šiaulių Vijolių sporto internete, iškovojo čempionės vardą svorio kategorijoje iki 59 kg. Evelina Dudienaitė 50 kg svorio kategorijoje iškovojo sidabro medalį, nusileidusi tik sportininkai iš Kauno. Agnė Bukienaitė 55 kg svorio kategorijoje laimėjo bronzos medalį. Sidabro medalį laimėjo Odeta Šimonytė svorio kategorijoje iki 63 kg. Svorio kategorijoje plus 69 kg iškovojo du medaliai. Bronzos medalį laimėjo Laura Kacinauskaitė, sidabro Andželika Kuliničiūtė. Merginos pralaimėjo geriausi Lietuvos imtynininkai, Europos jaunimo sidabro medalio laimėtojai Danutei Domikaitytei. Kupiškio kupos pradinėje mokykloje vyko šaškių turnyras talentų paieška. Šaškių turnyras talentų paieška vyko Kupiškio kupos pradinėje mokykloje. Jo iniciatorius buvo Lietuvos šaškių federacijos prezidentas Ramūnas Karbauskis, talkino Eglė Vičienė, Kupiškio šaškių ir šachmatų klubo pirmininkas Romualdas Rinkevičius ir kupos pradinės mokyklos darbuotojai. Dalyvavo Kupiškio darželių Saulutė, Obelėlė, mokyklos Varpelis, prieš mokyklinių grupių vaikai ir pirmokai iš Povilo Matulionio progimnazijos bei kupos pradinės mokyklos. Aš išmokau šaškių nuo 4 metų. Iš tėtės nesunku. Tiesiog loginis žaidimas. Kas tave išmokina domai šaškai? Mama. Ar dažnai žaidžiate? Žaidžiam. Nu, kada žaidžiate? Vėl vakare? Taip. Kada žaidžiate? Vakare jau parėjo, ne? Taip, vakare. Ir kiek kartų žaidžiate? Du. Nu, ar tenka kartais laimėti, ar nelabai? Mama, už manęs tapęs ir laimėjo vieną kartą. Aš nulį. Mane išmokino sesė. Namuose? Aha. O, tu matai. O dažnai žaidžiat namuose ar nelabai? Dažnai. Dažnai? Nu, ir o kaip tam pačiai sesės? Gerai. Nu, kaip gerai? Gerai tai ar pralošė, ar išlošė? Nu, išlošiu. Išlošiu? O kiek daugiau išlošiu, daugiau pralošiu? Išlošiu. Tradicija yra, kai kur jau yra, kai kur dar nėra, kad vaikai, moksleiviai pirmų klasių ir darželinukai daro turnyrus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad iniciatyva šaškininkų vadovų rajono buvo, kad pradėti šitą iniciatyvą ir tokią tradiciją Kupiškio rajone. Tai labai sveikintina. Ir šiandien buvo surinktas Šaškių federacijos prezidento tauriai turnyras, kuriame sudalyvavo jūsų Kupiškio rajono vaikai, moksleiviai pirmos klasės ir darželinukai. Tikrai puikus čempionatas ir matosi, kad vaikučiam dar reikia labai pasimokyti žaisti. Seneliai ir tėvai turi ir močiutės ir mamos turi daugiau laiko skirsti šaškiam.
Bet iš tikrųjų padėtas grūdas, pasėtas grūdas į dirvą ir jisai tikriausiai šauks į tikrai neblogus šaškininkus ir galų galėjo šeimose turės progą daugiau pašnekėti apie tuos dalykus, kurie svarbu šeimai žaisdami šaškėmis, o tie vaikai bet kokiu atveju jau jie dabar po šio turnyro yra kitokie. Kupiškė tos tradicijos dar nebuvo, bet jinai prasideda, o kai kuriuose Lietuvos vietose tai jau yra tradicija. Mes Šiaulių rajone turim turnyrus moksleiviams jau 7 metus ar 8, ir didžiulius turnyrus ir jie yra 3-4 per metus. Daromi didžiuliai turnyrai, kurie sudalyvauja virš 200 vaikų, bet tai jau yra tradicija. Manau, kad Kupiškėje užaugint galima ir aš tikrai jinai bus užaugęs. Mes Šiaulių rajone, vat, mūsų moksleivių šaškių lyga, jinai davė rezultatą sportinį, tai šiais metais viena mergaitė iš Dirvonienų kaimo Šiaulių rajono 2 kartus tapo Europos čempionė. Svarbiausia, aišku, ne tai, kad kažkas tai pasiekė kažką, tai iš tų tūkstančių vaikų, kurie žaidžia tik tai keli, gali būti Europos čempionai, pasaulio čempionai, bet daugiausiai, kai laimė, tai laimė laiką praleidžianti su savo draugais, su savo tėvais, seneliais. Ir manau, kad tai didžiausia šaškių vertybė, o jau kuriam tai sekasi ir jisai gali siekti sportinių rezultatų, tai tokiu atveju mes turime puikių šaškininkų ir aš manau, kad Kupiškis susiaugins naują kartą. Reikia su vaikais dirbti, tas turi būti daroma mokyklose, tas turi būti daroma darželiuose. Šiaulių rajone mes, pavyzdžiui, turime būrelius visose mokyklose. Ir darželiai taip pat jungiasi į šaškių žaidimą ir kada yra tas organizuota, tai ir vaikų yra daug daugiau ir jų supratimas, profesionalumas auga ir vėlgi, kai minėjau, iš Šiaulių šaškių moksleivių lygos, tai ten tikrai jau būtų keletas ir pirmo atskirio šaškininkų, ir antro atskirio šaškininkų, kurie tiesiog išmoko turnyrų metu namuose žaisdami, skaitydami kažką literatūrą, o jau profesionalėti iki kandidatų sporto meistrus, iki sporto meistrų, tai reikia šiek tiek dirbti jau su treneriais. Tai bet kokiu atveju, ir šiandien mano važiavimas čia nebuvo ieškojimas būsimų meistrų arba čempionų, bet buvo tiesiog sėjimas to grūdo, kuris vadinasi šaškių žaidimas. Ir jeigu tas grūdas čia pasisėjo tiem vaikam, tai reiškia, aš padariau kažką tai gero. Ir tie žmonės, kurie prie to prisidėjo, padarė gero tiems vaikams, tų vaikų šeimoms. Ir aš manau, kad tai yra vertybė. Matulionio mokykloje mes turim būrelį. Lanko 1, 2, 3, 4 klasės, tai čia pradinukai, kurie lanko tą būrelį, o šiam turnyre dalyvavo tik pirmokėliai. Mes norėjome išbandyti, kaip jie reaguoja turnyrus, kaip jie, kad jie jaustų tą ritmą, kad jie jaustų, kaip čia viskas darosi. Jiem, kaip matote, labai buvo didelis azartas tarp vaikų. Klukas mes tik tai šachmatų klubas mokinom Matulionio mokyklai. Tai tokios, o klukas kupos mokykla mums žada valandėlių atrasti, kad jas mes irgi mokintumėm. Aš visuomeniniais pagrindais einu ten vaikučius mokinu į savaitę kartą. Tai irgi matosi, kad jie labai irgi nori lanko tą būrelį. Iki 6 metų amžiaus vaikų tarpe 3 vietą laimėjo Tomas Mikolavičius. 2 iškovojo Justas Mikolaitis, o 1 vietos nugalėtoju tapo Matas Labeckis. Iki 7 metų amžiaus vaikų grupėje 3 vietą laimėjo Austėja Kaminskaitė, 2 Karina Valmaitė, o 1 vietą iškovojo Darija Skačelytė. Lietuvos šaškių federacijos prezidentas Ramūnas Karbauskis ir Panevėžio apskrities koordinatorė Eglė Vičienė visiems vaikams dalyvavusiems varžybose įteikė diplomus ir dovanėles, o nugalėtojams taurės ir medalius. Vėliau visi turnyro talentų paieška dalyviai nusifotografavo bendroje nuotraukoje. Kupiškio kultūros centras kviečia į renginius. Kovo 25 dieną antradienį 17:30 Skapiškio kultūros namų teatro Stebulė bei vaikų ir jaunimo studijos Kukų spektaklis pasakoja Kupiškėnai. Bileto kaina 5 litai. Kovo 26 dieną trečiadienį 17:30 Kupiškio kultūros centro teatro provincija spektaklis Žemės budinimas pagal Kristijoną Donelaitį. Bileto kaina 6 litai. Kovo 27 dieną ketvirtadienį 17:30 Kupiškio krašto žmonių su negalia sąjungos teatro pasitikėjimas spektaklis Žemės ar moters pagal Juozą Tumą Vaižgantą. Įėjimas nemokamas.
Kovo 28 dieną 18 valandą labdaros paramos koncertas Dovanokime viltį žmonėms. Bileto kaina 15 litų. Koncertas skirtas Kamilės Murnikaitės iš Kupiškio, Austėjos Kuktaitės iš Kauno ir Urtės Švenčionytės iš Jiezno gydymui kamieninėmis ląstelėmis testi. Telefonai pasiteiravimui 8459356679 ir 8698095563. Kviečiame dalyvauti renginiuose. Gražios ateinančios savaitės. Sudie.